Per paskutinius du metus turėjome milžiniškų pokyčių. Bendrai matėme pandemiją, kuri atėjo lyg iš niekur ir uždarė namų areštų visą pasaulį. Aš atsimenu vasario kovo mėnesį, kai pirmi ženklai prasidėjo apie ją, pirmos naujienos atėjo galvo, ai, čia kažkoks triukšmas, čia dvi savaitės mėno ir ačiū visą gerą. Aš atsimenu bernvakarį ir mergvakarį reikėjo būtent atšaukti tuo momentu. Galvo, ne, vestuvės dar viskas vyks. Visi planai pasikeitė. Ir čia ne man vienam, tikrai daugeliu jūsų gyvenimas gerai apsikeitė, taip sakant, apsivertė aukštyn kojom ir tikrai matėme didelių pokyčių. Bendrai paimam, taip sakant, iš finansų pusės, atspausdinome milijardus eurų, milijardus dolerių, matėme minusinės naftos kainas, matėme dabar nesenų metų virš $100 per barelį kainas irgi pasiekusias. Matėme, kaip nesąmoningai kyla žaliavų kainos, tuo pačiu bendrai mūsų dabar infliacija pasiekė 15%. Tai mano šiandienos video gan paprastai noriu aptarti tris pagrindinės klaidas, kurias aš manau, kad kai kurie žmonės gali padaryti 22 metais ir į ką reikėtų atsižvelgti ir kaip jų išvengti. Tai paprastai jokios magijos šinais nėra, tos klaidos ir kitais laikais gali būti skausmingos, bet manau šiais metais tai yra ypatingai svarbu ir svarbu atsižvelgti ir nepadaryti jų. Jei patinka turinys apie finansus, apie investicijas ir panašaus pobūdžio variantai, tai spauskit like, subscribe, pasiekite visą kanalą, daugiau video bus ir ateityje ir įvairiomis temomis, o dabar šokame į bendrai pagrindinės tris klaidas. Pirma klaida – prisiimti per daug įsipareigojimų. Čia kaip ir nėra kažkokios magijos, bet dažniausiai žmonės prisiema didžiulius įsipareigojimus, kai jų galimybės leidžia jiems pasiekti vis daugiau ir daugiau pinigų. Tai dažnai, kai išlaidos tiesiog kyla su mūsų atlyginimų kilimu, tai vadinama gyvenimo infliacija. Tai reiškia, jeigu uždirbau 1000, atrodo viskam už pakako, dabar pradėjau uždirbinėti 1200 ir atrodo, kad vis dar banko sąskaitoje lieka nulis. Pradėjau uždirbinėti po 1500 ir banko sąskaitoje vis dar mėnesio gale nulis. Tai reiškia, perku vis brangesnius daiktus ir taip keliu savo vos ne išlaidų kainas. Ir jeigu žmogus šitoje vietoje atsakingai nepasižiūrės į šitą dalį, tikėtina, kad ilgoje perspektyvoje tai bus tiesiog nuo algos iki ilgos, nors ir didelės algos. Dabar, kur ateina įsipareigojimai, tai kai kurie iš mūsų žengia tą sekantį žingsnį ir sako, žinai ką, aš matau, kad aš galėčiau prisimti tam tikrą didesnį įsipareigojimą, gauti kažką dabar ir išsimokėti per ilgesnį laikotarpį. Tai tokie du didžiausi yra mašina bendrai ir ta transporto priemonė, taip sakant, arba kitas yra nekilnojamas turtas. Tai čia du mėgstamiausi ir statistika mums padeda šitoje vietoje, kad dažniausiai, taip sakant, matomi variantai, kur mes išleidžiame, taip sakant, pinigus ilgesniems įsipareigojimams. Taip pakalbam pagrindę apie šituos du. Dabar mini žinutė, neturiu galvoje, kad pinigų apskritai skolintis nereikėtų. Teisingai juos pasiskolinus ir teisingai juos išleidžiant tikrai galima rasti puikių variantų, kaip tai daryti. Bet vėlgi, jeigu mes nepasiskaičiavome ir ant ribos pasiėmėme tam tikrus įsipareigojimus, kai tie įsipareigojimai pakils, momentas gali būti labai skausmingas. Tai pakalbam truputį apie transportą pirmą ir po to šoksim į nekilnojamą turtą. Sakykime, gyvenate šeimoje, turite vieną transporto priemonę, kuri kaip ir viskas su ja gerai, bet galbūt norėtųsi naujesnės, arba galbūt norite antros. Tai šioje vietoje labai aktuali dalis yra pasižiūrėti, kokie įsipareigojimai pas jūs jau yra. Ir antras dalykas, kokius įsipareigojimus jūs prisiemate sau, jeigu jūs pasiemate tą naują automobilį. Dabar vėl, galbūt, jeigu mes sakytume infliacija 15%, skolintis pinigus ten 4-5, netgi 8% atrodo logiška. Teoriškai atrodo skaičiai kaip ir jums padeda šitoje vietoje, bet kas vyksta, jeigu jūsų palūkanos yra kintamosios, kas yra dažniausiai variantas? Tai reiškia, kai centrinis bankas, kai federalinis rezervas, kuris jau pradėjo kelti palūkanas, pradės judinti jas vis greičiau ir greičiau, jūsų paskolos gerokai, jūsų įmokos mėnesinės gali gerokai padidėti. Tai ką aš dažniausiai akcentuoju, prieš žiūrint, ar aš galiu įsipareigoti ten 100-200, pasižiūrėti su vidutiniam palūkanom, ne būtent kurios yra dabar, bet su vidutiniam palūkanom istoriškai, kiek man kainuotų tas įsipareigojimas. Tai jeigu jis kainuoja 3 ir 4 daugiau, galite atsižvelgti ir tikrai galite prisimti tokio dydžio įsipareigojimą. Ir nebus kažkokių surprizų, kai prisiemate, praeina pusę metų arba metai, kilsteli gerokai viršų tie įsipareigojimai ir staiga randate nemažai problemų išlaikyti tą įsipareigojimą ateičiai. Ta pati idėja ir su nekilnojamu turtu. Bendrai Europoje pastaruosius du metus sprogo nekilnojamo turto rinkos, nes didelis kiekis žmonių buvo uždaryti namie, reiškia, per daug išlaidų nebuvo. Tuo pačiu dauguma mūsų gavo ten tam tikrus paskatinimus iš valstybės arba tiesiog, taip sakant, galėjome dirbti toliau. Tai šioje vietoje gaunasi išlaidos sumažėjo, kažkaip ir transporto išlaidos sumažėjo, nes niekur nekeliavome. Ir bendrai didelis kiekis žmonių pamatė, kad susitaupė ten pradiniam įnašu. Tai pagrindinis momentas buvo, pala, jeigu aš galiu nueiti į banką, pasižiūrėti, kad man paskolintų tą sumą su ten
nežinau, už 400 eurų per mėnesį, pavyzdžiui. O dabar aš nuomojusi panašų būstą už, sakykime, 350. Nu, kaip ir nelogiška tada atrodo, kodėl aš turėčiau didesnį įsipareigomą turėti. Bet jeigu aš nuomojusi dabar tai už 500, tai atrodo, palaš, 100 eurų sutaupau vien todėl, kad aš turiu savo būstą, nu, tai aišku, prioritetas šitoje vietoje. Skaičiai gali padėti jums, bet akcentas yra, kad jūs skaičiuojate tik dabartiniam sąlygom, o ne vidutiniam palūkanom į ateitį. Tai aš visą laiką atsižvelgiu gerai, kokios istorinės palūkanos buvo, kas būtų jeigu. Ir šitoje vietoje daugelis žmonių, kurie pragyveno 8-9 metų krizę, gali jums pasakyti, kaip dvigubai ir trigubai padidėjusios būsto mėnesinės įmokos gali labai skaudžiai atsipirkti. Tai akcentas čia gan paprastas. Pasiskaičiuojam su vidutiniam palūkanam, pasižiūrim, ar tas įsipareigojimas yra mums priimtinas, žinome blogiausią scenarijų, žinome geriausią scenarijų, šitoje vietoje galime pasisverti, ar iš tiesų išsilaikytume to įsipareigojimo, ar tai yra per daug didelė rizika. Ir galbūt tada nuomos kainos nebus tokios nedraugiškos šitoje vietoje. Antra klaida. Laikau pinigus tik investicijose. Neturiu nei cento banke, viską, ką uždirbu, tik tai investuoju. Gal keistai skambės, bet paprasta idėja yra, o kas jeigu kažkoks gyvenimiškas siurprizas paprašys iš jūsų pinigų labai greitai. Dabar vėl, jeigu jūs sėdite su kokiais 6, 7, 8 pinigų srautais, verslu ir didelėm pajamom, kurios keliauja kiekvieną mėnesį, tikėtina, kad neturėsite tokios didelės problemos, bet tikėtina, kad ir nežiūrėsite mano YouTube video, nes turite ką veikti. Paprastai tariant, jeigu jūs sėdite ant vieno pinigų šaltinio ir šioje vietoje turite tą riziką, kad nu, viskas tik keliauja į investicijas, kas bus, jeigu ateis kažkoks siurprizas ir paprastai tariant, jūs gausite, nu, sakykime, sąskaitą, kurią reikia mokėti staigiai ir kur yra 500, 600, gal net 1000 eurų. Momentas gali labai sugadinti jūsų planus ir šitoje vietoje mes kalbame apie finansinę pagalbą. Bet finansinė pagalba yra, mano nuomonė, privalomas dalykas, nes mes visą laiką turėsime gyvenimiškų siurprizų ir tam tikrų išlaidų, apie kurių mes nenumatėme ateičiai. Ką reikėtų atsižvelgti? Reikėtų pasiimti savo būtinas išlaidas ir padauginti jas iš kokių 2-3 mėnesių kaip minimu. Dabar ką reiškia kaip minimu? Jeigu jūsų bendrai darbo situacija yra tikrai nu, geri santykiai, arba jūs turite bent jau 2-3 pinigų šaltinius, tai reiškia, nesėdite tik ant vieno pinigų šaltinio, plus nėra žmonių, kurie, taip sakant, laikosi ant jūsų pajamų, tai pagrindė dažniausiai būna arba vaikai, arba senesni žmonės, tai jeigu tokių įsipareigojimų neturite, jūs galite lyginamai lengvai jausti saugiai su 2-3 mėnesių finansinė pagalba. Tai jeigu išsigryninate, kad jūsų būtinas išlaidos, iš tiesų būtinas išlaidos, pagalvokite, pajamos sustojo, kokios mano būtų išlaidos. Tai jeigu šitos tikrosios būtinos išlaidos būtų, sakykime, pas jūs 800, nu, tai 2 mėnesiai 1600, 3 mėnesiai 2400 ir tai būtų pinigų suma, kurią mes tiesiog padėtume banko sąskaitoje, laikytume ilgoje perspektyvoje tam, kad jeigu ateitų kažkoks siurprizas, mes galėtume šitos pinigus tam panaudoti ir tuo pačiu nešokti į savo investicijas ir neliesti savo ilgalaikių investicijų. Nes idėja gan paprasta, jeigu to neturėsite, priverstinai arba skolinsitės su pasiskolinti su milžiniškom palūkanom yra labai skausminga jums. Tuo pačiu galimas irgi antras variantas yra imti iš savo investicijų. Jeigu tai yra ilgalaikės investicijos, gali būti labai nepelningas sprendimas jūsų atveju. Dabar, jeigu nebūtinai tokia saugi situacija, tarkime, vienas pajamų šaltinis, galbūt kažkokio tipo pradinis verslas, kur dar tik įsibėgėjate, tai paprastai tariant, jeigu yra dar keli žmonės, kurie priklauso nuo jūsų pajamų, galbūt 5-6 mėnesiai būtų protingiau, bet aš dažniausiai atsiremiu tą paprastą faktą iki 12 mėnesių. Virš 12 mėnesių, nu, yra dar priežastis, kodėl iki 12 mėnesių galbūt ir turėčiau, bet virš 12 mėnesių, nu, aš jau labai skeptiškai pasižiūrėčiau, kodėl reikėtų tokios sumos pinigų. Taigi keliaujam į trečią klaidą. Turėjimas per daug pinigų banke. Tai labai panašiai, antra klaida yra neturėjimas pinigų banke, trečia klaida turėjimas per daug. Ir čia paprastai tariant mes atsirėmėm į infliaciją ir ką jie daro jūsų pinigams, jeigu jie nėra įdarbinti. Tai kai išsigryninote finansinę pagalbą, kai žinote, kad turite ten 2, 3, 5, 6 mėnesių būtent būtinas išlaidas, kad jeigu kas galite reaguoti į situaciją, sekantis žingsnis likusius pinigus investuoti. Dabar, jeigu turite kažkokių ilgalaikių įsipareigojimų, sakykime, nežinau, 6, 12, galbūt 18 mėnesių bėgį, taip galbūt nereikėtų šitoje vietoje investuoti pinigų, nes gale dienos tai yra padidinta rizika tokiam trumpam laikotarpiui. Bet jeigu tai yra pinigai, kuriuos tiesiog taupote dėl to, kad taupote, nes žinote, kad taupimas yra geras dalykas, skatinu šitus pinigus pradėti atsidinėti investicijas, nes tai padės jums labai ilgoje perspektyvoje. Dabar ką jūs prarandate, jeigu jūs neatsidinėjate pinigų į taupimą? Tai pirmas dalykas, jūsų pinigai tiesiog dega infliacijos pagalba. Tai šiuo metu infliacija yra nežmoniškai didelė 15%, bet čia labai toks
kaip palyginimas trumpo laikotarpio lyginamai, nu ir istoriškai jį išsilygina į kokių, kaip tenais, pagal statistiką 3-4% rėžius, teoriškai yra kai kurių šaltinių, kurie sako 5-6%, bet idėja gan paprasta, jeigu jūs neinvestuojat savo pinigų ir tiesiog taupote grynaisiais, šitoje vietoje galite labai greitai pamatyti per 5-10 metų, kad tie pinigai, kuriuos vis atsidinėjat, atrodo, kad jie vis mažėja ir mažėja savo vertę. Jūs nusipirkti galite vis mažiau ir mažiau už juos. Tai skatinu investuoti pirmam dalykui, kad jūs bent infliaciją vytumėtės. Antram dalykui, jeigu ilgalaikis investavimas, tai ir gerai ją aplenkti ir kad jūsų pinigai iš tiesų įdarbintų pinigus, atneštų jums dar daugiau pajamų ir čia jau atsiranda finansinės laisvės klausimas. Tai paprastai prabėkime per šituos tris žingsnius. Pirmas dalykas, mums nereikia per didelių įsipareigojimų, pasiskaičiuojam ar iš tiesų galime juos prisimti ir pasiskaičiuojam su vidutiniam palūkanom. Pirma klaida išvengta. Antras dalykas, finansinė pagalvė. Tai finansinė pagalvė, jeigu pas mus dideli įsipareigojimai ir galbūt nestabili situacija, bent jau 5-6 mėnesiai, jeigu gera situacija, stipri ir lyginamai stabili, 2-3 mėnesių būtinos išlaidos. Ir trečias žingsnis, kai jau turime finansinę pagalbę, likusius pinigus investuojame. Galbūt tai yra trumpalaikiai pasirinkimai, galbūt ilgalaikiai pasirinkimai, bet paprastai aiškinant, sumokame savo ateičiai tam, kad ateityje turėtume daug daugiau pasirinkimų. Ir čia ir atsiranda finansinė laisvė, finansinė nepriklausomybė, ar kaip norėsite tai pavadinti, taip jau ir galėsite. Tiek šiam kartui, jeigu patiko video, spauskit like, subscribe, gal kažkurią klaidą praleidžiau, pasidalinkit komentaruose ir iki kito karto. We'll be right back.